Dear children, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. Labas rytas. Nors rytas toks biškį medinis buvo. Ne, tokia, aišku, negaliu skūstis. Reisas skristi iš vakaro ir atskristi ryte, tai čia yra tobula. Tada tokio nebūna to jetlag'o, tokio blūdymosi paskui per tas laiko juostas. Nes dabar skirtumas, o čia per valandą atrodo, kai Lietuvą pasieksiu bus per 4 valandas. Bet kažkaip naktelė tokia biškį medinė buvo. Bet nieko. O dabar, jei neklystu, turiu kiek 11 valandų per traukėlę. Jo, nes tik tais 4 valandą skrydis atrodo. O dabar visus rytas. Vėliausiai vartą matau 11.30. O, tai dar man reikės bent kokias 3 valandas palaukti, kol mano pradės rodyti vartus. Einam kažkur prisėsti. Gal nusipirkti internetą. Kai Istanbulo oro uostas padarė, tai jie panaikino nemokamą internetą. Tai turi pirkti, man atrodo, tenais 2 pasirinkimai. Gaila, gaila. Nu, matau, čia patys darbuotojai irgi jau kai kurie be kaukių dirba. Kokias Lietuvoje taisyklės, man atrodo, jūs tik tais gydymo įstaigos, ar ne? Ir dar kažkur kaukės. Dar daug kas įnešioja, nes pripratinės dabar didelė. Na, aišku, čia nais jau nebe vietiniai. Bet iš Indonezijos žmonės tai aš šiaip įpratė kaukės nešioja dėl pollution, oro užterštumų. Okei. Kad atrodo, kad vakar sėdėjau čionais Stambulo oro uoste, taip pat montavau vlogą, tik tai su žymiai trumpesniais plaukais, neįdegęs, nu, gal dabar atrodo biškį pablukęs, gal biškį išbluko. Jo, atrodo, tie mėnesį 5, va tai, bam, atėjo, praėjo, kaip ir sakiau, atskridau, pravažiavau, išskridau. Tai dabar čia pasisėdėjau truputį savo Svetbanke, pasižiūrėti visą sąmatą, kaip ir aš sakiau jums, pasidarysiu tą analizę. Tai viską susiskaičiavau, faktas, pasidariau bendrą išrašą iš visos kelionės. Na ir reikėjo atminusuoti, kiek išleidau Facebook'o reklamai, atminusavau, kiek išleidau, kiek paukojau Blue Yellow, paskui mokesčiam, kiek sumokėjau ir panašiai. Jo, žodžiu, atrodo, jeigu čionais viską gerai suskaičiavau, kiek atmečiau, tai gavosi 6271 euras. Nu, čionais grubiai. Aišku, čia dasidėjo, čia kas didžią dalį sudarė. Dabar atgalinis skrydis, tai 1,4 euro su dviračiu, į priekį gavosi principe plus 600 eurų. Nu, tai grubiai jau 2000 ant bilietų. Grubiai. Paskui turėjau karantinuotis. Karantinas kainavo 5,70 euro, ko dabar visiškai nereikia, tai jūs jau, sakykime, šitą sumą iš karto anuliuojat. Ir viza kainavo 600 eurų, ko irgi jums dabar jau nebereikia. Dabar užtenka turistinės vizos atskrendi, gauni vizą. Tai iš karto susitaupo iš toj vietoj jums. Tai va, čionai susidarė, principė, jo, lėktuvų bilietai, plus karantinas su viza, plus 3000 eurų. Jo, nu tai va, realiai 3000 eurų ant tokių šitų dalykų. Nu ir tada gaunasi viduje kelionės, ką aš išleidau. Tai internetas, maistas, Airbnb, kažkokios lankytinos vietos. Nu ir principė lauktuvės, da, kažkokios smulkmenos. Kalbant apie internetą, 5 mėnesiai. Ir 955 gigabaitai, jo, tiek, beveik 1 terabaitą sunaudota interneto per 5 mėnesius, tai suprantat, kad ir ant interneto nemažai išleidau pinigų. Nu, bet principė, maistas, skysčiai, vanduo,
Jo, čia buvo pati kasdienybių kasdienybė. Aišku, turbūt kaip, kaip Indonezijai, turbūt visi tikisi papigiai pakeliauti, bet tiesiog, nu, taip va gausi su tais karantinais ir su brangimais skrydžių bilietų, tas toksai šuolis mano biški biudžeto. Nu, bet yra kaip yra. Ir jeigu aš gerai atsimenu, pirma kelionės dalis aplink Sumatrą buvo apie 1,5 tūkstančio eurų išleista pačiam viduj. Nu, tai kas gavosi apie maždaug daugiau negu 700 eurų mėnesiui. Ir tada antra kelionė dalis, tai Java, Balis, Gili, Lambokas, Tengara, Komodo salos ir tas visas kelias tuo pačiu dar atgal iki Džakartos. Tai čionais susidarė daugiau tų pinigų, apie, manau, gal 2000 eurų kažkas tokio, nes žymiai daugiau lankytinų vietų, žymiai daugiau kur pasibuvau, tai automatiškai daugiau ir pinigų išsileido. Tai, kaip man sakė vietiniai, kuo labiau į rytus, tuo gražiau Indonezijai, kuo labiau į vakarus, tuo baisiau. Tiek apie šiukšlės kalbant, tiek apie kultūrą, kas mums yra labiau priimtina, mažiau priimtina. Tai kuo labiau į rytus, tuo yra gražesni vaizdai ir viskas geriau. Tai sako, tai gerai, kad tu pradėjai nuo Sumatros, kur tipo, kaip jau skaitosi baisiausiai ir paskui po truputį Java geriau, Balis gerai, jau paskui Tengara, ten ir kitos salos irgi pakankamai gerai. Tai sako, nes jeigu būtum pradėjęs keliauti tenais nuo Komodo salų, pro Balį, pro Java ir tada finalę pasiliktum Sumatrą, tai sako, Sumatrui tu ten būtum išprotėjęs. Tai sako, labai gerai padarėjai. Tai jo, tiek va kelionė gavosi, nu bet ką, kelionės, taip, kelionės kainuoja, bet aišku, galima labai ir biudžetiškai pakeliauti, gal ne Indonezijai, bet to pačiu Lietuvoj, Baltijos šalyse ar po Europą tikrai galima ten išleisti kelis šimtus euriukų arba iš jūsų už dyką pakeliauti. Nu čia priklausomai ant kiek esi pasiryžęs ekstremalumams, nes yra tikrai žmonių, pats gyvai nematęs, bet girdėjęs istorijų, kur, ta prasme, idėja yra keliauti be pinigų. Tai ką jie daro? Arba prie parduotuvių, supermarketų, prie konteinerių ieško išmestų kažkokių produktų, kažkur padirba, kažką pasitaupo, kažką, tai va, nu ir tai va, bando suktis kiekvieną dieną. Nu tai va, meta tokius savo challenge'us. Ir prakeliauja tūkstančius kilometrų, tai sakau, čia kiek yra žmogus pasiryžęs ekstremalumom, išbandyti savo jėgas, išbandyti visuomenę. Aišku, kadangi pas mane laikas nelaukia, aš nelaukiu, kada atlaisvėja tie COVID-ai, neatlaisvėja, aš turiu planą ir jau iš karto skrendu, tai tas turi savo kainą, va, turi tą kainą karantinai, turi tą kainą ten bilietai, pabrangimai ir dar kažkas, visokios vizos, kurios nebuvo galimos per COVID laikotarpį, tai teko suktis, imtis brangesnės vizas ir vienintelius tokius variantus krapštyti, nu, ta prasme, atiduoti viską, kad tik toj saloj galėtum atsidurti ir atsidurti legaliai ilgesniam laikotarpį. Tai jeigu, pavyzdžiui, dabar va iškeliaučiau, tai sakau, va, pavyktų tikrai kur kas labiau sutaupyti, ir, bet pas mane būna prioritetas labiau laikas negu tenais taupimas. Dar turiu belę kiek laiko. Atsiminiau, kad iš tiesų Turkijoje ir Lietuvoje tas pats laikas, tai dar tik 9, o mano skrydis 4. Įleidimas tai aštrokas buvo, dar šlapias. Na, savo realis tai tikrai ne kažką, bet štai ir lietuvėlė. Nu, kaip jį čia pati paskutinį atsintė bagažą ant mano, tai lemiškai viskas vėluojasi. O, mano dviratis. Kiek čia, mažylį, apdaužia tave. Ok. Eks. All the times.
Nu, bet į Škodą sukišti. Nice. Dar antrą dviratį galima. Nu, super. Viskas čia tilps. Viskas gražiai supakuota. Sunkesnį gal biškį. Jo, tai sunkesnis va. Pastaty gal kažkaip skersai. Gumos tai jo, padėk čia nais šalia. Ačiū. O jo, turi maikę, turi maikę. Nu, bus gerai jau, aš jau paaugęs. Ar reikėjama? Ne, gerai. Būtų mažas. Liuks. Viskas? Ką, viskas. Gerai, gerai. Ačiū labai, kad atėjot. Sėkmės, labas rankas. A. Gerai, iki greito. Čiau. Skubam į Soborą, ten pasitiksim žmonės su dviračiais, tada mysim iki rotušės. Shake whatever brings you down, all that ties you to the ground, cause you're never alone, never alone. Doesn't matter what they say, doesn't really matter what they do. Ką, pagaliau, su vėlavimais, kiek, 21.39. Durk tiesiai. Lyja, dabar čia laukia tik ištikimiausi fanai. Nu, bet ką padarysi, viskas vėlavo. Ne, aš lėktuvą pilotavau, sorry, hebra. Gali čia ir tiesiai, taip numestą mašiną, išsipakuosim. Reikėjo pastatyti palapinį ir jie surinkti, kad mes gal ir variantas. Kreivą. Ir matai šiai galėsime. Neturi tą kreivą. Rotušiai, raudona. Tai ok, taip. Šia diržai, aurime. Nežinau. Va. Pravažiuosim pro senamiestį? Ne. Ne? Ne, pravažiuosi, bet sunkus kelias. Kas yra sunkus kelias? Kapitalinis remontas. Laiktai. Tau sunkus kelias, teisingai. Čia neturiu. Indonezijos balta vėliava. Tai su tai ką keliavau? Nu tai jo. 20 žmonių prieina, a come in peace. Where are you? Ok, dainiu ką? Rytoj? Viskas. Ant ryšio. Jo, gerai. Nu va, viskas, kompanija, visa armija. Visa armija. Tik tais mečečių trūksta. Čia kaukiančių. Eina savo. Ne, gerai. Oi, demo. Nedaug baterijos, tai dar noriu pasilaikyti. O, super. Kaunas pasitiko, tik gaila lėtingai. Nu. Ką, viskas, kelionė žvaigta. Iš tų kilometrų neskaičiuosi kilometražą. Nesiskaito. Bet vis tiek pasijungiu. What they do, they got me breathing now.
open your eyes, see the open sky. Don't you know? Shake whatever brings you down, all that ties you to the ground. Cause you're never alone, never alone. Doesn't matter what they say, doesn't really matter what they do. Let go, baby, let go. Me breathe it now. Let go, let go. Breathe it now. Doesn't matter where I go, heart's still open, can I close? Let go, baby, let go. Me breathe it now. Viskas, palyda, paskutinė ir namo Savanorių kalniukas, 6% kol kas, NSA, kaip žmonių prisirinko, nemaniau, kad tiek bus, numaniau, 2-3 bus mažiau, NSA. Viskas, namai, namučiai. Geras. Sveiki visi, su Aurimas. Šiandien pasibaigė, prasideda 9-oji gyvenimo kelionė, kuri vadinasi dviračiu per Indonezijos džiunglės. Šiandien yra birželio 30-ta, sausio 4-ta, 23:45. Kelionė prasideda, pasibaigė. Nuo ko? Nuo žmonių? Tai jau kaip paskai. Nu, pabaiga. Nu ką, plaukai užaugo? Bet trumpesniniai. Po Norvegijos. Nu, trumpiau praėjo nei Skandinavija. Nu, ir buvo trumpiau. Mėnesį. Televizorių išnyčiam. Tai gerai. Uuu, šalti baršiai. Nu ką, kambariukas, kambariukas, lauktuvės. O mano monstriukas. Gerai. Daug lauktuvių, labai visiems ačiū, čia gavau ir piešinių, paveikslų. Vaikas parašė tikslų skaičių, kiek nukeliavau, 10 037 km/h. Krakatau. Ačiū labai, labai ačiū visiems. Biškį spuogus pasispaudinėjau. Nu ir po 7 metų, po plaukimų, po minimų, po žygiavimų, po kopimų, po daug, daug, daug prakaito, išliejimo, nervų sudeginimo, džiaugsmo, pergalių, pasiekimo. Ir taip pat didžiulė, didžiulė jūsų dėka aš gavau iš YouTube'o apdovanojimą, kuris kiekvienam kūrėjui yra tikrai, manau, pakankamai svarbus. Čia yra daug metų darbo, kainavęs daugiau negu 1000 video, atėjo į mano rankas. O, netaip pusė. Gražu žodžiai. Do you remember your first subscribers? Ar tu atsimeni savo pirmąjį prenumeratorių? Your 100th, savo 100th prenumeratorių. Or your
1000 subscribers. Subscriber, tūkstantinį prenumeratorių. Nu ir čia toliau rašoma gražų žodžiai apie visą šitą ilgą kūrėjo kelią. Tada. Aurimas Holijavičius. For passing 100,000 subscribers. Silver play button. Jaučiau, kad kažkada jį gausiu, bet tikrai nemaniau, kad taip greitai. Maniau, kad reikės daug, dar daugiau metų. Ne 7 metų, bet dar daugiau. Bet sunkus darbas, atkaklumas, užsispyrimas davė savo rezultatus, vaisius ir noriu dėl to padėkoti jums, nes jūs esate to vaisiaus, to rezultato ragautojai, stebėtojai, kritikai. Tai aš tikiu, kad tas 100,000 prenumeratorių nebuvo ir nėra tik žmonės paspaudę mygtuką, tai žmonės, kuriems aš kažką daviau, naudą, įkvėpimą, kažkokį užsispyrimą, ar tiesiog paprastą siekį atsikelt rytoj ir nuveikt kažką naudingo, vardant savo tikslų, savo svajonių. Tai aš tikiu, kad šitie žmonės nėra šiaip mano kanale, jūs nesate šiaip mano kanale, ir aš jums už tai turiu labai, labai didelį ačiū. Po medalių? Nežinau, kitur nelabai yra vietos. Eik, kai geras. Ir ačiū, kurie palaikė, kurie dabar palaiko, kurie atėjo šiandien į rotušę, kurie važiavo kartu su manim dviračiu, kurie spaudė ranką, kurie tiesiog išreiškė savo meilę, savo norą, savo džiaugsmą, tai tikrai visiems jums ačiū. Nuo pat pirmos akimirkos, manau, jūs mane palaikėte, kai pradėjau keliauti ne tik šioje kelionėje, bet ir kitose kelionėse. Ir ateities kelionėse, manau, jūs mane palaikysite ir už tai aš jums esu be galo dėkingas. Tai kelionė baigėsi, viskas padaryta, viskas praminta, Indonezija apkeliauta. Ir 9-oji gyvenimo kelionė tikrai pasibaigė. Na ir dabar grįšiu truputį į savo projektavimus, planavimus, idėjas ir tų idėjų gveldinimą. Tai truputį atsijungsiu, bet karts nuo karto tikrai įkelsiu vlogą. Tikrai ne kasdieną, bet turinio dar bus. Tai netariu iki, netariu ate, tariu iki greito, bet netariu ir iki rytojaus. Tai tikrai bus manęs, tiesiog būkit kantrus ir mes dar tikrai susimatysime. Ačiū ir čiau.